Sveiki visi, su jumis esu aš, Vildomingų Feivų, ir susitinkame kažkada 17-am Parmingė, šitaip susitikom sovietinę mūkį, ir mes vėliai susitinkam sovietinę mūkį. 2000 years later. Tai, matot, jau darbų iš karto yra, tai greita pradėjo kaip kultivatorių, sėjamarį, kėderis, paskui čia... Du barstytuvas ir purkštuvas, paskui plūgas, aprodyčiau greitai visą techniką, kurią nusipirkau ir parsivežiau. Nefilmuodamas visai labai daug taip atimavo kombainą slyvą. Vienas zylas su prieka, mūsų ta javų užvežimo priekaba, kitas be, ant kitų galima užkabyti. Čia paskui mažas pupsikas. Čia viskas, vada tenais yra grėblys. Štai, vada dabar visi ieškojau vietos ir man atrodo radau štai šitai vietoj. Nu, vienu žodžiu, spaudžiu tabą, tai jūs matysit šiandien dienos veiklį, tai... Kai matot, vai, Steam'ą atsidariau. Okay. Laiko mėgimą. Labai pripratę su vairu, kai būdavo vairą greitai spėjį atsukti. Labai būsų greitai atsuksim. Tai susitikom labai po ilgų laikų tarpų, nes vienu žodžiu tiesiog nebuvo noriu filmat video toks lengvas paaiškinimas. Ir dar tą nuotolinį įvedį, tai iš visų čia. Taip, kaip matot, čia mano ferma nusipirta, čia mano vienas laukas nusipirtas, ir čia mano tas laukas, kurios yra be protų didelis. Ir aš sugalvojau padaryti tokį dalyką, kad šitą visą lauką nupjauno, visą žuvę vienu žodžiu, nupjovęs visą žuvę su grebu, surinkus iš tai tuo surinktuvo, susivežu pas save į kiemą ir te vienu žodžiu visą... O ne, aš jūs nesivešiu į savo kiemą. Aš ją vešiu čia. Va, iš čia vasivežu, išpilinėjau. Ir aš čia apsiarsiu šitą vietą vienu žodžiu. Ir čia sėsiu. O ta, kur matė pradžiukas, ten tas ir laukas. Tai tą lauką... Tai į tą lauką aš jau iš kartų vienu žodžiu tenai sėsiu žolę ir tenai aš ją auginsiu. Šitą tik kitą pusį matau, kur yra mano. Bet aš maštą aną pusę nupriausiu medžius, pasidarysiu vientisą irgi bus žolį. Tai va, tokie planai šiandien dienos. Visi matai dabar, kuriuos naudosiu. Bet iš tikrųjų ne visus jūs rasit juos. Vienu žodžiu, daugumą matų, kuriuos naudosiu, bus aprašyme. Numestas mod pekas. Te paspausit, atsiūsit ir te bus... Ten beveik gigabaitų, vienu žodžiu. Čia taip pasidariau klaidą žiūrėjau papirogą. Ir te vienu žodžiu jūs atsiūsit, įsikelsit į savo žaidimo modus ir galėsit žaisti dėl tais modus. Bet visų nebus, nes vieną priekabą šiandien atsisinčiau, kitą dalyką šiandien atsisinčiau, taip gavusi, kaip sakau. Šitą irgi, šitą tai original, matau, moduose visi turi matyti ne vieną šį. Tai šitą original visą moduose galite atsisiųsti. Dar viskai iš tikrųjų ir mokinausi, labiau
tos daryti tokius video, ten pagreitinimus, ten tų mimus uždėti, kad tai užsidėtų tą vaizdą su pilkim, kažkaip kažką priartinti. Tai kol šitą aš mokau, paskui dar iš tikrųjų yra nekokia pirmenė šešta, nekokia antra klasė. Ir namų darbų iš tikrųjų uždeda daug ir ne visus padarau, nes nu, aš pamirštu vienu žodžiu. Visi turi tokią savybę kažką pamiršti atyčiai. Tai irgi kartais kažką pamirštu, nepadarau, paskui ant kitus dienus reikia pasidaryti. Taip tą laiką atima, dar paskui buvo tą rugsėjų, pirmatai tą rugsėjį norėjusi daugiau gerų tų pažymų, tai pasirinkę, paskui vis tiek pas mane atrodo krentų pažymų. Nes dar pačioj pradžioje būna mokytojos tokį vieną tiek kitą pažymį, nuslepia nuo tų dienynų, nerašo. Pas mus dienynas, pas kitus visai būna kitaip, čia pagal bus mokytojo. Ir vienur būna rašo, kitur būna nerašo, paskui jau pradeda mokytis rašyti pažymus, tai ir nenuslėpia nei vieno, tai paskui jau būna iš karto nuo sunkiausio. Visada geriau pačiai pradžiai daugiau gerų pažymų pasirinkti, paskui viskas. Tai va, aišku, buvau čia tą vasarą, tai taip vis video filmavau, stengiausi. Bet kadangi tas karantinas gyvenimas čia ant tos kokius vasaros išpuolė. Vienu žodžiu, daug kas liko be darbų, pavyzdžiui, mano jauniausias brolis, nes aš tik vieną brolį turiu. Ir jis vienu žodžiu nėjo į darželį dėl to koronos. Tai vienu žodžiu, ir ten toks buvo dalykas, kad jis buvo namie, tik jis yra namie. Man tiesiog yra sunku ne daug. Žaidžia kaladėlėm, kažkas nepavyko, jis viskai supyko ant kaladėlių, tai užreikė ar ką, ar pradeda pas mane belstis į duris, kad padėčiau ten kokį žaislą sutvertų. Ir vat todėl iš karto visada ir atkrenta tokie filmavimai. Bent pas mane, pas kitus gal būna kitokios kliūtys, bet sakau, pas mane dauguma va, būna tokių. Arba būna va, geras oras gražus. Matai, smagu laukia, tai šiandien į kaimą su draugais kažką aš kartu veikimus. Aš visą vasarą kaimą praleidau, tai išeini, kurį laukia, aš kartu su draugais tą kokį vieną lietkę lošį fulę ar kažį įveikę. Tai būna įdomiau ir iš karto, kaip sakoma, jau būna tiesiog linksmesnis praleisęs laikas pasėdint prie kompo. Uno, dos, tres, hey!
cut. Pranešiu tokį dalyką, kad pas mane dabar tokių kanale galit tikėtis daugiau visgi, nes būdavo tokių perspėjimai, kurie užtrukdavo visą minutę, būdavo tokių perspėjimai, kurie užtrukdavo minutę ir 10 sekundžių, būdavo tokių perspėjimai, kurie užtrukdavo 13 sekundžių, bet kiek žiūrėdavo, kiek pat pasitikrindavo save, tai aš tas būdavau netgi vietas visgi sutrumpindavau, net editindamas video, aš jis net visgi patrumpindavau, nukirpdavau tenai, čiut. Tai ką jūs matot, tai tenai dar jūs matot turėtumėte gal kokią 20 sekundžių ant vieno video. Va tokiam laikų tarpė ir apvažiavau iš tikrųjų ratų, toks galvoju, ai čia kažkur mažu bus koks įvažiavimas, bus galima įvažiuoti. Ir dirbs, kad aš ne tą fermą važiuotų suvažiau. Mano kaip ten iš toj fermą, mažesnio lauko. Tai jie reikėjo važiuoti viskai per kitą pusę, bet nes va yra mato tenai važiavimus. Tai ką dabar varo greitai pasistatau šitą pasiemus. Tai va, ką dabar dariau, tai važiuosiu pasimtų patsiką. Tai turiu pasikabinti grėblį, paskui susigrebosiu viską, sudėsiu tą, suvešiu siloso laikytuvę ir bet viskas. Tai tiesiog čia pavyko, jam viską vietą. Dar įdantas savo įdantį. Tikėkimės vinkis nekels, nes buvau užsikabinęs šitą. Bet ne, tą pasakyti. Buvau užsikabinęs savo kultivatorių. Tai jeigu taip ant kokios dar vietos, ant kokios pervažos, kaip pasigūrė, tai ir vieną ratą kelią. Tai nenusipčia, kad ir šitas vilsnas aš šimčiu su bėlaus, taip po to stogu buvo, ai ne, aš jau štraukiu. Nes buvo, jį važiavo ir aš jį pastrigdinau, gyvenai.
palikau. Tai pirmai prakalbėjau 7 minutės ir dabar kalbu apie 2 minutės, bet čia visi susikarpys vietą. Tiesiog yra tai, kas sugeba da sugadinti filmavimus. Aš nenoriu tų vietų gelt, kaip ateina ir klausia, padarai namų darbus, kodėl turėjau žaidėjų ir kad turėjau tokio. Turbūt vienas iš dažniausių klausimų ir įkyriausių yra, kodėl turėjau žaidėjų ir visada, kaip tu ką darai, nieks nemato, bet kaip tu prisėdi pažaisti kompu kažką, visada ateina mama ar kažkas kitas išėmės nariai. Pradeda sakyti iš viršų, padaryti tą. Ir aš žiūriu, kad čia labai didelis lankinis žiūrim, to, kad aš išjungti, nes man vėl pradės aukti skaip žiūrį ir bus visai nefaini. Na, dabar čia visai nefaini galus. Jau tai reikia, nebus pasiskirti pažiūrėti. Žiūrėkit, čia tas pupcikas dar jį visai gerai traukia. Aš jį norėjau iš tikrųjų prie Belarusų kabinti, bet matyt, čia su pupcikui suskleidžiu. Viskai pupcikų vairas geriau jautresnis yra ir užtat. Eina savo. Čia toks visai neblogas grėbis, kaip aš galiu pasakyti. Ir jau dabar aš turiu čia važiuoti, nes aš nepajėgsiu semti vieną krūvą. Ir taip, aš net toks, da darydamas taip lepsą, taip savo taip tyliai sakausi. Tik tai, kaip grebosiu, kad negrebot į tuos krūmus. Tai, kaip matot, čia turbūt neįsisuksiu nuo tokių dalykų ir neturiu iš tikrųjų daug labai apie ką kalbėti, tai iš karto rinkiu taip lepsą ir sakau gerų žiūrėjimų.
so empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for me. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Tai pat sveiki sugrįžę tu tam lepsom. Ir iš tikrųjų netgi užkimau namus. Bet yra už tikrųjų, kai nekalbų užkimstu. Tai noriu visiems padėkoti, kad buvote šį video. Nepamirštam paspausti laiką, paspaudžiam subscribe. Ir jeigu jūs ieškote žaidimų, nusipirkti pigiau, jeigu jūs nesat programėtis ir neturit savo banko korteliais, būtinai užsukite į eneba.com parduotuvę, išsirinkite savo patinkantį žaidimą, jį paspauskite nusipirkti, susimokėkite patalpą savo pinigų per maksimą arba perlos terminalą per kurį patogiau. Ir žaiskite, nes aš taip pat nusipirkau ir farmingą, ir eurotrapą, kelių žadėti. Tai aišku, aš neturiu kodų tenai, galite panaudoti, kad būtų įmalaidą per reklamų galimą. Tai gan gera parduotuvė žaidimų ir visų gero aš jums sakau.